Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsiame tiesioginę transliaciją, kurią pristato Antėja, esame Kėdainių arenoje. Watermanas čia nugara prieš Rumbauską, turi šiek tiek ūgio pranašumo ir dabar jo gan sėkmingai reikia pergalės. Watsonas praranda kamuolį, turi šansą kontratakuoti Nevėžis. Makmylas čia labai užtikrinta ir agresyviai eina į kontaktą. Kėdainių naujoko taškai. Arlauskas vėl kirto į baudos aikštelę, atmetė kamuolį Jerumbauskui, tai bus tolimas metimas. Atėjo Latvis prameta, Džakas, čia dar vienas šansas. Puikos stovas! Seimis Watermanas, energingas žaidėjas. Watsono metimas iš toli ir tenais rezultatyvų perdavimą. Ir dar prieš tai atkovotą kamuolį užsidirba. Apšvarintas. Bakeris atakuoja iš kampo, taiklus metimas. Per pakeltą greitą. Ir pačiam Raimiui geresnių, turbūt vienų kitų rungtynių, kad šiek tiek įgytų pasitikėjimo savimi. Opcijas Jerumbauskas prilipęs prie Kėdainių krepšininkų, čia Keliačiaus bandymas iš toli. Ir po taiko Robertas Keliačius. Vesdami ir dedami didelės viltis jo žaidimą, čia taiklus tritaškis, bet neužsidami jo. Gerai, čia Džakas žaidžia ir beveik dėjimas, bet vis tiek du taškai. Rezultatas prasideda trečiajam ketvirčiui. Watsonas laisvas, jo terminais laisvas ir pagal jo visas aplinkybės pelno tris taškus. Galit pataikyt, bet gal labiau būdamas tvirčiau abiem kojom ant parketo. Čia Arlauskas platų žingsnį. Nuopelnai, dar vienas jo geras epizodas. Jeigu dar čia pelnys taškus, pritrūko, bet Okoro deda iš viršaus pirmas jo. 10 taškų surinkęs jau per trečiąjį kėlinį. Oh, baby. Pataiko. Džakas čia priėmė kamuolį. Derinys. Jerumbauskas su kamuoliu. Ir 2 taškai su pražanga. Nežinau, trečiąjį ar ketvirtą kartą šiuose. Laukia savo išėjimas labai aštrus į baudos aikštelį ir 2 taškai. Kad jis ir Lauskui. Bandys šiandien eiti link krepšio Lauskas, nueina nuo Watsono tenais gynėjas ir Watsonas iškart baudžia. Žangos neišprovokavo, apsigino be jos Kėdainiai, Jurgensas greitajame pūlime, taškų nėra. Watermanas ima kamulį ir rezultatas. Dabar faktiškai iki pat rungtynių pabaigos pasvalys. Arlausko metimas iš toli. Vartinas. Solokai priėmė kamulį, metą iš toli, Šonas Makmylas, taškų nėra ir mes keliaujame į pratesimą. Čia Rumbauskas, Bašičius nuo parketo Watermanui, šis pelno 2 taškus. Susigraimo. Watsonas paleido į Bašičius, koks metimas, ir pražangos. Jurgensas po krepšių Okorošis iš viršaus, grūda kamulį. Vaitkus su kamuliu, į priešingą pusę nei Okoro užtvarą. Džakas metimo neblokuoja, Vaitkus Okoro prie Watsono. Nori žaisti Watsonas, nori prisimti visą atsakomybę, metai iš vidutinio Watsono ir pataiko. Jordanas. Paskutinės porą atakų Vaitkus ėmėsi iniciatyvos, Bašičius. Perdavimas Reimis, šis metą ir metą netaikliai. Pieno žvaigždės triumfuoja čia Kėdainiuose, 91-90 po pratesimo.